Aš tau noriu užduoti myslę. Nu? Užduoti myslę. Tai čia dabar pamoka prasta. Nu, nesvarbu, ar pamoka, ne pamoka, bet myslė. Kas? Žiūrėk, čia visiems labai gerai. Žodžiu, net kurie tai... negrojo gitarą irgi labai jeigu naudinga. Jeigu tai išmetam iš čia. Nu, gerai. Žiūrėk, dėmesio pasiruoš, dėmesio. Tai, nu. Nu, nieko nedarė. O atspėjo, kiek dabar sekundžių aš tyliau? Aha, čia tipo... Myslė? 5 sekundės. Va, ir neatspėjai. Apie 10 sekundžių. Ir žinai, kodėl aš tiksliau pasakiau negu tu? Už tai, kad aš skaičiavau. Ne, aš atsupirsiu taip pat 1, 2, 3 skaičiavau. Ir jeigu aš skaičiuosiu, tai aš daug maž galiu pataikyti 10 sekundžių. Jeigu tu neskaičiuosi, tau beveik nebus pataikyti. Tau beveik nebus šansų pataikyti. Nes aš išbandžiau su daugybė mokinių ir... Nežinau, gal iš kokių 30 mokinių vienas pataikė, ten 9 sekundės pasakė, kada net aš į laikrodį žiūrėjau labai tiksliai. Va, tai lygiai taip yra su ritmu. Jeigu žmogus dainuoja kaip stulpas, o svajoklį, mano mielas svajoklį, tai ne tavo, tai ne tavo. Ir jam, jis nežino, kiek kartų čia duo, 2, 3, tada turi daug, daug teorijos aiškinti, čia 2, 3 kartus čia į apačią, čia į viršų. Jis stengiasi mokytis ir... Žiauriai sunku. Ir žiauriai sunku ir nesigauna. Tai yra muzikoje paprastas toksai pavadinimas, tempas, ar ne? Kada aš su koja mušu, arba kad jūs geriau matytumėte, aš linguoju. Aš duodu savo tempą. Vat kaip aš sakau, pulsacija, kaip širdis. Ar ne? Nes mes kaip bet kokią dainą klausom, tai dažniausiai vis tiek musikuojam galvą, jeigu mum patinka. Ar ne? Viskas. Aš pasiimu tą pačią svajoklį, mano mielą svajoklį. Ir dabar į kiekvieną tempą, ne, vat kada galvo bum, bum, ar ne? Aš prabraukiu svajoklį, mano mielą svajoklį. Ne taip toli, kaip anksčiau buvo, kaip prie. Aš visą laiką įsiazartinu. Gerai. Nors neazartiškas šiaip esu. Žodžiu, yra ritmas ir klausantis gabalą, aš dažnai pats natūraliai pradedu linguoti, ne? Jo, nu, tai tempą duodu. Duodu taktą vadinamą, daugiškai. Tempą. Tai ką aš su to darau? Va, ir aš tada galiu vat, neskaičiuoti ir negalvoti, kiek man čia kartų kaip reiks perbraukti, bet aš kol keisiu iki kito akordo ir braukiu, vat, kol galvo bum, o svajoklį mano mielas svajoklį tavo. Taip. Ir paskui žinau, kad galiu dar biškiukai improvizuoti, ar ne, kada duodu vienas, o kada duodu gal, pavyzdžiui, kitą pavabraukiu, o svajoklį mano mielas svajoklį, tai ne tavo, tai ne tavo, tai švajoklį. Taip, galiu ir dar sudėtingesnių visokių ritmų prigalvoti, ar ne? Kitus video galima mokintis, kur turiu tam primokyti. Jo, ten biškiuką yra ir dar tęsim. Kai jau šitą pamoką atlieka, tada galima visokių ritmų mokintis, taip. Įdomesnių pridėti prie dainos. Va, ir tada jau širdis plaka, jau daina įgyja ir pulsaciją, įgyja tempą ir man nereikia skaičiuoti. Realiai savo kūnų tarsi, žinai, sukuri tą ritmą, sukuri tą tempą, kokį grosi ir tada atitinkamai gali tai perduoti dešinę ranką, kurią dažniau arba lėčiau užgaunus stygas, braukiu per stygą. Už tai tu puikiausiai gali matyti, kad atlikėjai į sceną, ar ne, jie labai retai taip stovi. Net jeigu taip stovi kaip stulpas, vis tiek šiek tiek bent ausis judina. Į tempą. Klink, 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 klink. Bet dažniau galva. Bet ar ko? Tai jau čia labai kukliai. Kurie nekukliai, tai laksto po sceną ir kaip turi būti ir dar kokiem ušamėjai jam prideda. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.